Sveiki, sveikinuosi su jumis iš Briuselio. Nors Briuselėje šią savaitę išskirtinai nekoks oras, bet šventę reikia švesti. Sesija tęsiasi. Esu rimtas kentas, garsime pastoviai. Neįlinė savaitė, kadangi turėjome ir mini opimo sesiją, trečianis, ketvirtadienis. Dargi šią savaitę susitikau su Laisvosios Rusijos radio vadovų, patys žinome iš buvusių sovietinių laikų, ką reiškia šitą radiją, informuojantį objektyviai ir tiksliai. Ir mūsų pokalbis buvo apie tai, turi Europos Sąjunga ateitį ar ne. Aš pasakyčiau trumpai, Europos Sąjunga žlugo. Europa turi būti tokia, kokios jos reikia Rusijai. Aš jums pasakysiu atvirai, aš tikiu, kad ta diena tikrai ateis. Ir mes matysime kitokią Rusiją, mes matysime Putino Rusiją, kaip jis įsivaizdavo tą šalį. Išėjai į gatvę Rusiją su atitinkamu šūkiu, ar apskritai atsistojai ir sakai, kad tu demonstruoji. Tai bus galas. Dar buvo priimta rezoliucija dėl Seimo atliekų mažinimo. Užsibrėžta labai plačiai. Iki 30 metų, kad 70% Seimo atliekų būtų perdirbama ir į parlamentą pakliūtų tik 5% atliekų. Laimi gamta ir laimi ekonomika. Šį penktadienį savo biure Vilniuje rengiu susitikimą, kviečiu, pasikalbėsime, susileisime aguonų pieno ir tikrai puikiai praleisime laiką.